netrukus laidoje. Supratau, kad netapsiu tuo, ko aš tikėjausi tapti uždirbęs pinigus, nes aš tikėjausi tapti laimingu ir tapti su šypsena veide kiekvieną dieną ir tiesiog, wow, keliauti ir matyti palmes ir maudytis šiltam vandenį. Ir tai buvo toks, skausmingas momentas, kuris net nebuvo momentas, tai tęsiasi ilgus metus. Sveiki, mėlyjei, kviečiu pasiklausyti lėto, ramaus ir labai gilaus pokalbio su žmogumi, kurį pakalbinti norėjau jau labai seniai. Pino tuo metu dar net nebuvo. Stebiu, seku jį daugiau nei 6 metus ir per tą laiką prisikaupė labai daug klausimų. Svečiuose verslininkas, angelas investuotojas, knygos Bitonomija, autorius, vienas jauniausių Lietuvos milijonierių, savo vardu pavadinto paramos fondo įkūrėjas bei prezidentas, portalų statytojas Benediktas Gylys. Tapti labai turtingu Benediktas užsimanė dar mokydamasis gimnazijoje. Šį tikslą, beje, jam pavyko pasiekti labai greit. Gal net per greitai. Tuomet ir atėjo baisus suvokimas, kad tai, kas turėjo padaryti jį laimingu, turtai, galimybė nedirbti ir nevaržomai keliauti po visą pasaulį, vis dėlto nebuvo amžinos laimės paslaptis. Tai suvokęs, Benediktas daug metų ieškojo, kas galėtų suteikti laimę. Ir galiausiai rado savo atsakymą. Tai buvo vienas svarbiausių klausimų, kurį norėjau užduoti Benediktui. Laidoje taip pat pasikalbėjom apie verslumą, sėkmę, internetinius verslus, valios ir energijos išteklius, informacijos perteklių ir dietas, vertybės, savęs paieškas, realybės kvestionavimą, filantropiją ir dar daug visko. Jūsų laukia be galo įdomus pokalbis, tad nieko ilgiau nelaukiant, neriam į PIN su Benediktu Gyliu. Aš esu Aurimas Mikalauskas ir čia laida Pradėk iš naujo. Labas, Benediktai. Sveikas, Aurimai. Prisipažinsiu, aš tave stebiu jau ganėtinai ilgą laiką. Aš tai bandžiau paskaičiuoti ir man atrodo apie 5 metus, tai daugiau mažiau nuo Bitonomijos pasirodymo. Aš atsimenu, pamačiau tą knygą, man iškart buvo, okay, kas yra tos knygos autorius, perskaičiau knygą, labai patiko ir aš to, man atrodo, gal net iš karto parašiau. Dėkai. Knygų mugėje. Mes, kai susitikom, aš tada tave pasveikinu ir sakau, Benediktai, būtų faina kažkada įgarsinti tavo knygą. Tai prašau, yra įgarsinta jau prieš kurį laiką, tai jau kažkam įdomu, galite rasti ją audiotekoje. Ir labai įdomu buvo, kad kai aš pagalvojau apie tai, kad būtų faina jau su tavim padaryti šitą PIN podcastą, nes aš ilgai norėjau tave pasikalbinti. Ir atsimenu, pagalvojau, tada parašiau tau žinutę Instagram'e, parašiau Facebook'e, tylu. Parašiau Beatai, sakau, Beatai, žinau, kad tu su Benu ten bendrauji, kaip man jį pasiekti. Ir aš išėjau, jis sako, gerai, mes po dienos susitinkam, žinai, parašysiu, pakalbėsiu tavim, ir tada einu gatve ir susitinku tave gatvėje, ir taip galvoju, pats tinkamiausias metas, reiškia, buvo daryti šitą laidą. Ir, žinai, vienas toks dalykas, aš atsimenu, žiūrėjau visas laidas, kurios su tavim pasirodydavo, aš peržiūrėdavau, man buvo labai įdomu, ką tu pasakysi, ir buvo vienas labai trumpas interviu, kuriame, aš išgirdau atsakymą į vieną iš klausimų, aš būtinai dar vėliau paminėsiu, kas tai buvo per klausimas, ir aš atsimenu, išgirdau tą atsakymą ir galvojau, wow, Benediktas, vat, jam dar nėra 30 metų, čia buvo darytas prieš 5 ar 4 metus šitas interviu, ir jis jau pasiekė tai, apie ką daug žmonių svajoja ir dažnai to nepasiekia per visą gyvenimą. Ir aš kalbu ne apie milijoną, ne apie finansinę sėkmę, nors apie tai mes irgi būtinai pakalbėsim. Aš papasakosiu paskui apie ką aš kalbu. Labai įdomu. Gerai, bet prieš pradedant laidą aš dar noriu padėkoti Auditekai, mūsų pagrindiniam rėmėjui, be kurio iš tiesų šitą laidą nelabai galėtų ir egzistuoti. Jeigu dar nežinot, Auditeka yra lietuviška audioknygų platforma ir labai fainas dalykas, kad Auditeka prieš mėnesį pasileido audioknygų prenumeratą. Tai būtinai išbandykit, dabar per mėnesį mokėdami 9,99 galite klausyti 85% audioteko esančių audio knygų ir 14 dienų galite išbandyti nemokamai. Tai nueikit į nuorodą prašymę ir išsibandykit audioteką. O tu, Benediktai, klausai audio knygų? Daugiau klausausi įvairių podcastų, bet paklausau ir audio knygų. Aha, o kada atsirado pas tave į tavo gyvenime audio knygos?
Labai anksti, iš tikrųjų, 2011-2012 metais turėjau periodą, kur aš tiesiog užmigdavau su laidinė ausinė mano ausy ir pabusdavau nuo nepatogumo, kad ausinė yra. Ir tuomet aš tikrai save daug klausydavau tokio, na, tokio paprasčiausio gal savipagalbo, self-help turinio, kuris man, manau, kad tikrai pagelbėjo, iš tikrųjų, iš tokių, nežinau, kaip Jim Rohn, pavyzdžiui, arba Brian Tracy, kurie, na, iš tikrųjų, ne apie kosmosą šneka, bet kalba tokius dalykus, kurie, žinau, įkvėpia per kažkaip padeda taip susistatyti dalykus, kad, pavyzdžiui, na, nenorė, kad tai būtų lengva, norė, kad tu būtum geresnis. Na, tokia, atrodo, paprastas frazė, bet jie vis tiek jie sukuria tam tikrą energijos lauką, kuris įkvėpia tave irgi judėti į priekį. O tau būna taip, kad nu, ar pavyksta tą kritiškumą išlaikyti klausant? O tokiu, nes, nežinai, kartais būna klausai ir ten būna kokia nors ir idėja, kuri nu, tu supranti, kad gal ne visai tiesai giliau susimastęs, bet ten tuo metu, žinai, tau pasako ir būna užsimotyvuoji ir gal ten yra visiškai, žinai, toks nu, kaip ta sakykim, pozityvumo, žinai, tokio būna užneša, kur nesvarbu, kas vyksta tavo gyvenime, būk teigiama, žinai, nekreipdėmėsi visą tai. Taip, taip. Geras klausimas, iš tikrųjų, manau, kad yra dvi medalio pusės. Tai yra ta racionalioji pusė, bet kita yra emocinė pusė. Ir tikrai, kiek daug žmonių yra kadaise nusipirkę, nežinau, Tony Robbins kasetę įsidėję į automobilį, pasiklausė, kad na, tu gali, tu daryk, viskas bus gerai, tikrai pakeitė savo gyvenimus. Mm. Ir tai veikia, dėl to man gal truputėlį užkliuo tas tokia kritika galbūt tam turiniui, nes aš galvoju, na gerai, na ką žmonės veikia, ta prasme, jie Dostojevskį skaito, ne, tu pasižiūri Netflix'e, ką žmonės žiūri, aš galvoju, na, tikrai geriau būtų paklausyti ar to Brian Tracy, ar Jim Rohn 20 amžiaus įrašų. Tikrai būtų naudingiau, bet vis tiek yra daug tokio na, nepasitenkinimo galbūt į tą turinį nukreiptą, kad jis per paprastas. Ar, galbūt yra, nežinau, baimė, kad nežinau, kiti žmonės nori kažko daugiau ir kažką bando, ar tai lyg siunčiat priekaištą tau, kad tu galbūt nepakankamai kažką darai ir bandai. Galbūt, na, čia mano tiesiog hipotezės dabar ateinančios. Nu jo, kitiem kelia tokį prieštaravimą. Geras, iš tikrųjų. Prisimenu, kad tam pačiam Netflix'e iš tikrųjų yra labai fainas, nežinau, ar tu matei, su Tony Robbins'u I am not your guru yra filmas. Tai vat irgi tiem, kas negalit atsisakyti Netflix'o, galit pasižiūrėti šitą serialą. Ten jisai iš jo seminaro, jisai rengia vieną iš seminarų Date with Destiny, vadinasi, ten toks ganėtinai, nu, nežinau, labai irgi emociškai mane palietęs. Ir bendrai, Tony Robbins'as, tai man yra didžiulis įkvėpimo šaltinis, aš nežinau kiek. Turbūt virš 3 metų aš bėgiodavau su jo audio programa, ten, kuri, nu, iš esmės tas pažadinkit savyje milžiną ir man buvo tam pačiam versle, žinai, daug sunkio etapų, kai būdavo užsileidę ir tai tave palaiko. Nes tikrai ne visos verslo idėjos nu, labai lengvai įsivažiuoja ir audioteka buvo viena iš tų, kur 3 metai buvo, nu, tokį galvoju, ar čia kažkas iš to, kada nors išeis. Gal vietoj važiavau. Gerai, bet pakalbėkim miškiai apie tave. Ir aš noriu šiek tiek grįžti į tavo vaikystę. Tu esi nekartą minėjęs, kad tu mokysi salomeikiai. Taip. Ir nu, tu buvai paprastų, paprastų tėvų vaikas. Tavo Taip. Mama anglų kalbos mokytoja, tėtis primink. Jis automechaniku dirbo ilgus metus, po to vairavimo mokytoju dirbo, tai mano šeimoje daug mokytojų yra. Ir aš atsimenu, tu paminėjai, kad ėjai į mokyklą, kurioje buvo daug turtingų tėvų vaikų ir tau pačiam atsirado na, tokia ambicija, kad na, aš noriu irgi kažko daugiau už savo gyvenimo. Tu pasakai apie tai savo tėvams? Ne, iš tikrųjų paauglystė tikrai nejaučiau, kad aš esu pozicijoje, kur galiu juos kažkaip, nežinau, ar kritikuoti, ar statyti nepatogią poziciją, nes mačiau, kad jie tikrai sunkiai dirba ir stengiasi. Dėl šeimos daro tikrai daug. Ir dirba per 2-3 darbus man mama, pavyzdžiui. Ir tikrai netėjo net mintis, kad aš galėčiau kažkaip pakalbėti su jais apie tai. Ir tikrai džiaugiausi ir dėl mokyklos, į kurią jau man patiko ir mano draugai. Ir aš tikrai turėjau gražius santykius ir dabar netgi esu išlaikęs tos
gražių santykių su daugeliu žmonių iš mokyklos. O kiek tau buvo metų, kai tu pradėjai imtis vat, realių veiksmų, sakai, viskas, nes tu pradėjai skaityti gal tuo metu saviugdos, ne? Taip, taip. Nebuvo tau kažkojo konflikto, nes aš tai turėjau didžiulį konfliktą su saviugda ilgą laiką. Nu, kad, nu, nesąmonė, uždirbk milijoną, milijonas per 7 metus, ten, taip toliau, man buvo toks, nu, tikrai, tie autoriai čia rašo tam, kad, nu, tiesiog užsidirbtų iš tų pačių knygų. Tau nebuvo tokio konflikto? Ne, iš tikrųjų, man tokio konflikto nebuvo. Mano pirmosios saviugdos knygos buvo Robino Sharmos, atrodo, vienuolis, kuris pardavė Ferrari, ir tai buvo labiau istorija, ne apie kaip greitai uždirbti, bet tiesiog istorija apie galbūt žmogaus galimybės ir apie tikėjimą savimi, ir dėl to gal man nebuvo to tokio kažkokio atstumimo reakcijos. Mm-hmm. Ir man buvo, nežinau, 15 ar 16 metų, kai aš pirmą kartą perskaičiau. Man atrodo, tai buvo viena iš dovanų, kurias gavau per kalėdas iš savo šeimos, galbūt iš dėdės savo. Čia, man atrodo, iš tikrųjų buvo viena iš tų tokių pirmųjų saviugdos knygų pasirodžiusių Lietuvoje. Ir ne, aš, net ir audio formatu, aš tik vėliau sužinojau, bet buvo išleista ten CD formatu. Ir dabar, aišku, jinai yra irgi audio tokai prieinama ir tikrai viena iš perkamiausių knygų. Vis dar iki šiol Robin Sharma įkvėpė žmonės. Jo. Aišku, jis daug po to knygų prirašė. Ir visas panašaus scenarijos. Yra trys istorijos. Ir... jo, jo, jo. Kas šį pastumėjo tave į saviugdą? Ar tai tu tiesiog pats atradai, ai, tu sakai, padovanojo tau šitą knygą, ne? Ir... taip. Okay. Na, aš tiesiog buvau nepatenkintas savim, ir ne tik dėl finansų, finansai buvo tikrai dalis to, aš fiziškai buvau nepatenkintas, kaip aš atrodau, aš buvau kaip ir vėlesnio brendimo paauglys, tai visą laiką atsilikdavau nuo savo bendramžių tiek ūgių, tiek kažkokia, nežinau, raumenų mase ar tiesiog brendimo greičiu. Ir man tai nepatiko ir aš galvojau, kaip aš galėčiau tai pakeisti ir taip tikrai, na, tokiam gerom akimirkam galvodavau, kaip aš galėčiau tai pakeisti, tam blogom aš tiesiog atrodydavau, kad, na, nieko aš negaliu čia pakeisti ir, nežinau, ten pakabėti ant turniko, nežinau, 30 sekundžių ir panašiai. Ir tas turbūt pastumėjo. Vis tiek kažkur gelmiai buvo tokia stiprus tikėjimas savim turbūt, kad na, aš galiu. Ir turėjau tikrai didelį ansvarį. Ir kai man buvo gal 15 metų, aš nusprendžiau tai pakeisti. Ir tuomet buvo vasara. Ir aš per vasarą kiekvieną rytą atsikeldavau 5:30 ir eidavau pabėgiot. Ir aš per visą vasarą praleidau gal 3 rytus, per kuriuos aš to nepadariau. Ir tada buvo gal toks irgi tokia kažkokia sėkla to, nes aš grįžau į mokyklą, manęs nieks nepažino, nes aš buvau ilgesnius plaukus užsiauginęs per vasarą, nenuėjau į kirpyklą. Ir visi taip, vau, wow, Benai, tu turi daug valios, aš tai niekada taip negalėčiau. Ir aš taip buvau, na jo, gal ir turiu tos valios. Ir po to kad ta valia buvo kažkaip tok, ilgą laiką toks mane sekantis žodis, kad žmonės sako, tu tikrai valingas esi. Ir aš kažkaip atrodo, kad aš įtikėjau tuo, kad aš esu valingas, nors, nežinau, man atrodo, kad aš esu vidutiniškai valingas, pagal mano standartus sprendžiant. Ir tai buvo irgi tokia vat, kažkokia sėkla, kuri vat, man padėjo kažkaip įrodyti savo, kad aš galiu pakeisti savo mitybą, savo sportą, savo išvaizdą ir kad galiu save statyti pagal savo viziją. Gal tu atradai kažkokius būdus tausoti tą valią? Nes aš taip bent jau pastebėjau, kad svarbiau yra ne kiek mes tos valios turim, aš nežinau, ar ten mes netgi jos turim skirtingai, bet kaip mes ją tausojam. Ir aš, nu, tu esi ir nekartą apie tai kalbėjęs ir ką ir čia matom, kad tu esi apsirengęs juodais rūbais. Ir tau, nu, sakykim, tas pasirinkimas vien, ką apsirengsiu šiandien, turbūt atima nulį valios ir nulį, nes kitiems tai būna pasukti galvą, žinai, reikia čia apsispręsti ir tai yra, nu, tiesiog prasikankinti žmonės gali be galvodami. Gal kokių dar yra, vat, pas tave tokių optimizacijų gyvenime, kurios padeda taupyti tą valią ir panaudoti ją tada, sakykim, savo tikslams, ambicijoms?
Yra truputėlį, galbūt nuo informacijos kiekio yra toks šioks toks atbukimas daugeliu veiksmų, kurie vyksta aplinkui, nežinau, žinučių kiekiui gaunamam, santykiai su žmonėmis, kurie nėra man pirmo svarbumo asmenys. Atrodo, kad yra viskas kažkaip optimizuojama ir išlaikyti bandau energiją svarbiausiams gyvenimo dalykams, svarbiausiams žmonėms ir bandau tiesiog mažinti energijos nuotykius. Mm-hmm. Tokius kaip, pavyzdžiui, žinutės arba informacijos vartojimas, galbūt nereikalingos informacijos leidimas jai prieiti prie manęs ir atsidurti mano ekrane, kuris yra prieš mano veidą. Papasakau plačiau, kaip tau pavyksta tą padaryti? Aš prieš gal kokį 10 metų pajaučiau, kaip neigiamai mane veikia informacija ateinanti iš televizoriaus ekrano arba iš naujienų tinklapių. Ir aš tiesiog nustojau juos vartoti. Aš atsisakiau, užsiblokavau tinklapius ir nustojau naudoti naujienas ir nustojau tikėti galbūt naujienų, kasdieninių naujienų svarba. Ir man atrodo, kad tai buvo vienas geriausių mano sprendimų per paskutinius 10 metų turbūt, nes tai tikrai išlaisvina daug kūrybos ir aš tikiu, kad vis tiek mes kaip žmonės turime dar akmens amžiaus biologiją ir mes žiūrėdami į tanką, kuris yra mūsų televizoriuje, mes negalime atskirti, ar tankas yra mano svetainėje, ar jisai yra kažkur ten toli. Ir manau, kad tai varo mus į baimės būsenas, kuriuose nėra galimybės kurti, kuriuose nėra galimybės mąstyti plačiau. Ir aš netgi galvoju apie baimę kaip apie tam tikrą karo metodą. Nes baimę lengva nuleisti iš viršaus žmonių protose, jinai plinta kaip virusas, žmonės labai noriai dalinasi baimę ir bando taip jos išvengti. Ir į baimę įklimpęs individas jis tampa neįgalus kurti, neįgalus kurti savo valstybei, savo šeimai. Ir tai yra sudėtingas priešas, kurį tikrai sunku, kurio praktiškai neįmanoma jo išvengti. Geras, iš tikrųjų. Tai praktiškai, tai reiškia, tu turi turbūt televizorių, bet neturi televizijos, ar gal net ir televizoriaus neturi? Turiu, iš tikrųjų, per COVID laikus grįžau į krepšinio žiūrėjimą. Aš buvau didelis krepšinio fanas, kai buvau paauglys, tada 10 metų nežiūrėjau krepšinio, po to, man atrodo, LRT pradėjo transliuoti Žalgirio varžybas ir per COVID kažkaip pradėjau žiūrėti ir taip pat dėl to gal turiu televizorių. Bet vis tiek negrįžo tas įprotis ten vos neturėti į nuolat įjungtą ir ten tą gaudyti informaciją. Taip. Užsiblokavai nuo tinklalapių. Kitas dalykas, tas skrolinimas visas. Instagramas, Facebookas, apskritai naudoji socialinius tinklus ar minimaliai ar visai ne? Aš esu užsiblokavęs ir Facebooką. Iš tikrųjų, yra geras pluginas, dabar neprisimins jo pavadinimą, bet atsidarius per mano kompiuterį Facebooką, man tiesiog rašo kažkokią citatą apie gyvenimą, apie laimę. Ir aš matau žinutes, matau notifikationus, bet aš neturiu naujienų feedo. Aha, geras. Instagram'e aš nieko nefollowinu šiuo metu, tik savo partnerę. Ir irgi nieko nematau. Ir dabar šiek tiek testas vyksta toksai, nes aš seniau prieš mėnesį laiko follow'ą sekiau daugiau žmonių ir matydavau, kas vyksta, kas darosi. Ir dabar nusprendžiau pažiūrėti, kaip atrodys, jeigu aš vis nieko neseksiu. Ir kaip kol kas? Keista, iš tikrųjų. Aš visų pirma, tu nustebau, kad tiesiog atsidarai Instagramą ir tu matai juodą langą,
kažkaip net nesiūloma, kad tu gal šitą žmogų, gal kaip Ronaldo pažiūrėk, kaip jisai gyvena, gal Rijano pasiek, nu, nėra to. Tai neturi keista. Bazės, į ką remtis. Taip. Ok. Grįžtam tada truputėlį dabar į tavo tą vaikystę, aš kaip vadinu tą bitonomijos etapą, kur prasidėjo dar iki bitonomijos. Tu berods 16 metų būdamas pradėjai užsimti tinklalapio dizainu. Taip. Tai buvo planas užsidirbti milijoną, ar tai buvo, nu, tau patiko iš tikrųjų tą daryti ir faina, nu, tu žinai, procesas tave įtraukė. Kaip prasidėjo visą tai? Tai prasidėjo iš tikrųjų nuo to, kad aš labai anksti gavau kompiuterį, personalinį kompiuterį, jeigu tų laikų terminais kalbant, nes mano mama su viena, man atrodo, Sorošo programa išvažiavo į Jungtinės Amerikos valstijas 98 metais, sutaupė savo dienpinigius ir už juos šeimai nupirko kompiuterį, kuris turėjo 2 gigabaitus atminties ir 32 ramus. Ir man tas tikrai buvo vienas iš veiksnių, kuris padėjo man susiformuoti, nes aš pradėjau būti internete anksčiau negu mano klasiokai, iš tikrai labiau pasiturinčių šeimų. Ir aš mačiau, kad tai yra kažkoks laukas, kažkoks augantis laukas, kurį aš kaip ir suprantu ir man irgi tai davė tam tikrą pasitikėjimą, kad aš galiu jame kažką veikti. Ir tie pirmieji bandymai būti dizaineriu atėjo iš to, kad aš supratau, kad aš nemoku matematikos ir kad man, na, turiu turėti kažkokį gebėjimą, kuris man leistų kurti vertę ir kažkaip prisidėti kaip partneriui prie kažkokio projekto ar tiesiog dirbti kaip freelanceriui. Aš tuo metu irgi tokio termino nežinojau. Ir tuo metu tiesiog daug skaičiau, daug tinklapių skaičiau, kaip dirbti su Photoshop. Tuo metu YouTube'as atsirado 2005 metais. Aš dar mokiausi be jo, tiesiog skaitydamas, scrollindamas ilgus straipsnius su nuotraukomis. Ir nuo to viskas ir prasidėjo. Ir tau buvo faina, ne? Aš turiu minėti, pačiu procesu tu vis tiek mėgavaisi. Taip. Taip, patiko iš tikrųjų, kad jau kažką sugebu padaryti, toks tikrai buvo. Manau, kad iš vis daug laimės mūsų gyvenimuose ateina iš to tobulėjimo jausmo, kad yra nuolatinis progresas ir nesvarbu, kad yra aukštai tu piramidės viršūnėsi, jeigu tu netobulėjai jokių atžvilgių, tave ta pati gamta privers jaustis prastai, tiesiog kaip ir stovintis vanduo. Gauna blogą kvapą, tai ir visą laiką tas įėjimas į priekį visą laiką džiugino mane ir tuomet. Okay. O tavo tėvam neatrodė, kad laiko švaistimas, nu, kad tu čia užsiimini rimtais reikalais, kai galėtum, žinai, matematikos mokytis? Ne, iš tikrųjų, jie mane visą laiką palaikė, man atrodo, jie tikėjo tą irgi kompiuterių ateitim. Ir, na, būdavo kažkokių kartais mini konfliktų, kad aš ten, nežinau, 5 ryto sėdžiu prie kompiuterio ir, nežinau, kartais būdavo kokį rankšlostį padėdavo, kad šviesa neįtų kompiuterio į koridorių ir kad nesuprastų tėvai, kad aš dar esu prie kompiuterio. Tai būdavo tokių kažkokių mini epizodų, bet, na, tikrai manau, kad esu dėkingas jiems už tą tokį supratimą ir jie turėjo tokį labai agnostišką požiūrį ir jie, na, palaikė visą laiką mane. O kaip gimė vat, jau ta ambicija tokiu būdu, kompiuteriu, internetu pasinaudojant, žinai, nukeliauti ir uždirbti, nežinau, ar tu turėjai tam tokį milijoną, žinai, ar tiesiog buvo, nu, vat, uždirbsiu daug pinigų, tiesiog, kad būčiau turtingas, kaip vat, atėjo šitai į tavo gyvenimą? Aš stebėdavau tinklapius ir man vis pasiekdavo kažkokią informaciją apie jų uždirbamas sumas ar reklamos parodymus, kur aš pats ten sudėliodavau, kiek ten kas uždirba. Ir taip atsimenu, buvo toksai, pavyzdžiui, HLT ir jie uždirba 30 tūkstančių litų per metus. Ir aš taip galvoju, nu jo. Aha, ir tai man atrodė, kad ir aš galiu kažką panašaus sukurti. Ir tuomet susipažinau su savo tuo meto verslo partneriu, kai aš buvau 11 klasėje,
kuris buvo programuotojas, aš buvau dizaineris ir taip kažkaip mes kartu pradėjome dirbti ir iš ten išėjo mūsų sėkmingas socialinis tinklas, iš kurio pradėjome uždirbti tikrai realius gerus pinigus, nes tuo metu dar visi buvo įpratę siūsti SMS žinutės už VIP narystės ir už galimybę bendrauti su daugiau narių ir panašiais dalykais. A jūs uždirbdote iš reklamos? Iš reklamos uždirbdavom turbūt kokį 15%. Viskas būdavo per SMS žinutės. Ai, okei. Okay. Tai čia ir buvo irgi jūsų monetizavimo planas per žinutės. Geras. Taip. Okay, o kaip vadinasi tas tinklas? Aš gal neatskleisiu jo, aš tikrųjų, nes buvo tikrai nelabai graži skirybų istorija. Aš buvau kaip ir paliktas ant ledo savo to metu verslo partnerio, bet tai buvo prieš daugybę metų, tikrai okay. nejaučiu jam jokio kažkokio, nežinau, pykčio ir tikrai jaučiu, kad kažkaip nenoriu irgi kelti tų pavadinimų ir galbūt, kad jam kažkas iš to būtų negero. Bet iš tas epizodas visai yra įdomus iš tos pusės, kas vyko tavo pasaulyje, tavo emociniam pasaulyje, vat, kai tu buvai išduotas. Žinai, ne svarbu kas ir kaip yra tos aplinkybės, bet kaip tu pats jauteisi tame ir ar, nu, žinai, galbūt tai ir buvo kažkokia tai nu, vos nepasėta tokia ambicija, žinai, iš pykčio, ar ten, žinai, tuo metu nežinau, kaip tu jauteisi, kad okei, aš dar geriau pavarysiu. Taip, buvo etapai. Pirmas tikrai buvo etapas, kad buvo to kirtis per pasitikėjimą savimi ir galbūt kvestionavimas, ar aš iš vis pajėgsiu vieną sukurti kažką, nes aš nemoku programuoti ir tuo metu tai buvo esminė kūrybos dalis. Ir po to gal praėjo, nežinau, metai, du, kai aš pradėjau pats išmokau kurti tinklapius su WordPress platforma ir kažkaip supratau, kad aš galiu ir vienas puikiai kurti ir sukurti sėkmę anksčiau ar vėliau. O emocinė dalis? Ta, prireikė daug laiko, iš tikrųjų, kad gal atsigaučiau ir tikrai susviravo labai pasitikėjimas žmonėmis, nes mūsų santykiai buvo tikrai gražus, mes buvom turbūt geriausi draugai ir tikrai labai artimai vienas kitą pažinojom ir taip kažkaip iš to tokio gero santykio staiga nebuvo jokio santykio, jis tapo tokiu, kokiu tapo ir kažkaip tada sunku žiūrėti irgi kitus santykius, kur irgi matai, va, viskas puiku, gera chemija ir po to žinai, kad taip gali labai greitai viskas pasikeisti. Tai tikrai buvo nelengva emociškai. Net įdomu, nu, metu paklausti, žinai, ar tas toks nu, išdavystės tam tikrą prasme jausmas ir jisai tave iki šiol persekė. Ar jau tik ant tiek susitaikė su tuo, kad tiesiog yra žmonės, kai kurie išduoda ir viskas tai nereiškia, kad kitas mano sutiktas žmogus mane išduos. Taip, manau, kad šiuo metu turiu gerą santykį su šiuo įvykiu ir kažkaip įsivaizduoju ir mano partneriai kaip jauną vyrą atėjusi iš sudėtingų sąlygų, kuris staiga irgi praturtėjo ir nusprendė, kad galbūt jam geriau bus vienam ir pasiskaitė kažkokių istorijų apie verslo santykius, kaip jie klostasi. Ir aš žiūriu su tuo į tai su, nežinau, su sumeliu iš tikrųjų. Okay. Nu, faina, labai smagu, kad pavyksta ir nei jau taip žiūrėti. Taip. Ir manau, kad čia vienintelis būdas turbūt ir man pačiam nekaupti savyje užsistovėjusių emocijų, kurios virsta kažkokiam ligom ir tai tikrai nėra sveikas būdas gyventi ir tiesiog į truputėlį pakilti virš ir matyti tą žmogų. Ir turėjau irgi panašią situaciją čia šiek tiek toks jau į dausas, bet atsimenu, buvau Brazilijoje tokiam miestelio šventėj festivaliai, kur ten buvo labai daug žmonių. Ir visi laksto, visi selfinasi, visi su, na ne visi, bet daug žmonių su ten Armani kažkokiais
laikrodžiais auksiniais ir aš taip galvoju, nu Jėzus, pradėjau jos visus teisti ir smerkti, galvoju, nu kiekgi galima, nu dabar čia dės tas nuotraukas, čia žiūrės, kaip klasiokai laikina ir po to galės čia masturbuotis žiūrėdami, kiek laikų surinka. Ir po to aš taip sustojau akimirką, galvoju, nu bet mes visi esam vaikai ir aš jos pradėjau visus įsivaizduoti kaip tokius 12-10 metų vaikus ir save irgi kaip 10 metų vaiką. Ir mes visi norim meilės, visi norim, kad mus pastebėtų, kad paplekšnotų verpetį, pasakytų, jo, tu šaunuoli. Ir dabar jie užaugo, aš irgi užaugo, bet vis tiek tas noras būti pastebėtam, jisai yra gražus, jisai yra suprantamas ir kažkaip radau per sekundę nuo to teisimo ar smerkimo radau tokią vienybę ir tiesiog net šiltą ant širdies pasidarė tame festivalyje man bestovint ir bežiūrint. Geras, kaip faniai. Ar tau pačiam dar vat jauti tą irgi jausmą, tą norą pripažinimo, nu, kad tave pastebėtų? Jeigu pasakyčiau, kad visiškai nejaučiu, nesakyčiau tiesos, bet jis, sakyčiau, yra labai mažas, galbūt palyginus su mano, nežinau, paauglystės metais, ar kai man buvo 20, tada norėjau, kad vat, pažiūrėkit, vos kaip Muhammedas Ali, look how great I am, I will show you how great I am. Ir tai buvo, dabar iš tikrųjų, kad atrodo, kažkaip patyriau tai, pamačiau ir tas noras dingo. Ir tai būtų yra susijęs su mano, nežinau, socialinių medijų asmeniu, kuris nepaustina metus laiko ir galvoja apie tai, kodėl aš nepaustinu ir kaip čia taip atsitiko. Ir taip analizuoju save, galvoju apie tai. Ar priejo kažkokia išvada? Ar, nu, tokia bent laikina? Laikina tikrai priejau. Aš nenoriu būti dar vienu iš tų žmonių, kurie tiesiog, nežinau, rodo, kaip jie gerai gyvena. O pažiūrėk, o kokiam paplūdimy aš esu. O pro mano langą viešbučio matosi, va taip, va, ir palmė, ir vandenynas, nu, prašau, ir tada laikai byra, ir oi, kaip gerai. Tai aš galvoju, kad mano vertė nėra tame, ir aš noriu pasiūlyti kažką savo, nes yra turbūt milijardai gražių paplūdimių nuotraukų su gražiais aprašymais. Ir aš ieškau, ką aš galiu duoti ir kokią vertę aš galiu kurti savo auditorijai. Ir kai bus aiškus atsakymai ir jau man patruputėlį aiškėja, aš tada vėl turbūt grįšiu ir tapsiu aktyvesnis po šitų metų pertraukos. Labai lauksim, labai įdomu bus išgirsti. Gerai, pagrįžkim truputėlį vėl į tavo kelionę. Dabar baigėsi šitas tavo turbūt svetainių dizainerio karjera, baigėsi šitas portalas pažinčių ir toliau nukeliauja. Kažkaip tu pradėjai keliauti link papildų savo verslo, kuris ir išaugo galiausiai tą milijoninį verslą. Kaip ten viskas prasidėjo? Ir taip gal gali papasakot, galvodamas gal netgi ir apie tuos žmonės, kurie gal dabar norėtų tai pradėti. Nes aš tikiu, kad tai vis dar turbūt yra tiek pat galimybių, gal netgi daugiau yra tam tokiu būdu sukurti kažką vertingo ir užsidirbti pinigų. Ir kas dar įdomu girdinti tą istoriją, vat kokia buvo ta tavo tikroji ambicija, kuri vedė į tai. Nes ten aš spėjau, reikėjo nemažai atkaklumo, kad visą tai paleisti. Taip, toks iš esminių dėmenų būtų turbūt mano 2010 metais atrastas forumas blackhatworld.com ir ten aš praleidau tikrai daug laiko mokydamasis paieškų sistemų optimizacijos, tai yra tiesiog SEO terminų žinomo meno, manau, kad taip galima pasakyti. Ir ten buvo didelė bendruomenė žmonių ir jie vis kažką vienas darydavo tinklapius, antras programinę įrangą, trečias užsimdavo dropshippingu, kas dabar šiuo metu yra
plačiai žinomas terminas, bet tuo metu aš pats nežinojau, ką tai reiškia. Ir papildai man buvo įdomi tema, nuo turbūt tų laikų, kai aš buvau tas paauglys, kuris norėjo numesti svorio, po to priaugti raumenų. Ir aš tikrai anksti pradėjau vartoti papildus, proteiną, kreatiną, amino rūgštis. Ir kažkaip man pradėjo viskas per truputėlį sietis. Ir galiausiai aš identifikavau svorio metimo papildus, kurie buvo neseniai išleisti ir kurie rodė didelį potencialą, nes daug žmonių apie juos pradėjo kalbėti. Mhm. Ir tai tiesiog viskas sukrito taip, kad aš žinojau, kaip optimizuoti tinklapius, kad jie būtų aukštai Google paieškų sistemoje. Aš mačiau tuos papildus ir jų potencialą ir kiek daug žmonių apie juos kalba, kiek blogai rašo ir panašiai. Ir tiesiog viską sujungiau. Ir tuo metu jau buvo mano, nežinau, paskutiniai pinigai turbūt likę nuo mano socialinių tinklų laikų. Ir po poros galbūt nesėkmingų bandymų, būtent toje nišoje, nes prieš tai aš dar sekė daug kitų nesėkmingų bandymų, man pavyko pagaliau sujungti visus dėmenis ir turėti pirmus populiarius produktus. Ir po to aš pakartojau šitą, turbūt, nežinau, su įvairiais, pačiais įvairiausiais papildais, aliejais, turbūt kokį 100 kartų. O. Kai buvo ta visa tokia formulė aiški. Ar tai buvo, kaip atrodė pats augimas tos veiklos? Ar tai buvo toks, nu, kaip lietai augam link milijono, ar tai buvo, kur augė ir ten, nežinau, kažkas įvyksta rinkoje staigiai ir tada išaugom labai greit. Tai buvo pakankamai greitai. Buvo turbūt 6 mėnesiai galbūt nuo 0 iki milijono. Aha. Tai buvo wow. didelis greitis ir tikrai pagaliau mano ta kažkokia vizija tapo realybė. Kaip tau sekėsi emociškai tą priimti? Sakyčiau, kad paprastai, nes aš tiek metų kažkaip įsivaizdavau, kad tai bus. Nuo tų laikų, kai paauglys žiūrėjau HLT ir mačiau, kad jie uždirba ir galvojau, kad na ir aš galiu uždirbti, čia nieko jie ne raketų mokslas, ką jie daro. Ir kad buvo tiesiog toks, na, o, pagaliau. Hmm. Ką tu darėjai? Bet per tą laiką, aš jau dabar kalbu ne apie techninius dalykus, nes techniniai, šiaip, jeigu kam labai įdomu, tai bitonomijos knygoje, šiaip ganėtinai detaliai išsamiai aprašytas visas tas procesas yra, bet įdomu iš tos, na, mentalinės pusės. Ką tu darydavai? Gal turėjai kažkokių, žinai, nežinau, rutinų kažkokių, kaip tau pavykdavo, nes vėlgi, tu esi kilęs iš šeimos, nu, kuri nesvajojo turbūt net apie milijoną. Vadinasi, ten visi tie tos nuostatos greičiausiai nebuvo tavyje susiformavę iš pirminės socializacijos. Kaip tu pats ugdėjaisi šitos nuostatas? Na, tikrai buvo knygos, buvo YouTube'o video žiūrėjimas, buvo tiesiog kažkoks bendra nuovoka, ką daryti, ko nedaryti, kaip saugoti savo turto, nes yra daug kartų girdėta ta frazė, kad yra viena yra uždirbti, bet išlaikyti yra daug kartų sunkiau ir mane jinai gazdina iš tikrųjų ir taip kažkaip tu pradedi galvoti apie tai. Ir, na, tai veda iš tikrųjų prie tam tikros evoliucijos, nes supratau, kad na, netapsiu tuo, ko aš tikėjausi tapti uždirbęs pinigus, nes aš tikėjausi tapti laimingu ir tapti su šypsena veidė kiekvieną dieną ir tiesiog, wow, keliauti ir matyti palmes ir maudytis šiltam vandenį. Ir tai buvo toks, nu, skausmingas momentas, kuris net nebuvo momentas, tai tęsiasi ilgus metus, kai tiesiog
žiūri pro langą ir galvoja, na, tai apateis vasarą, tai gal bus kažkaip gal geriau jausiu. Bet po to praeina vienas ciklas ir jau supranti, nu, kad ne. Jau kitą vasarą tikrai nepradėsiu geriau jaustis dėl to, kad vasarą. Taip, taip. Ir jaučiausi tikrai įstrigęs, nes vis tiek, jeigu tu domiesi, kad ir dabartinė ta tokia kultūra apie sėkmę, apie skeilinimą, apie pasiekimus, atrodo, kad na, tai yra išeitis tiesiog turėti daugiau. Mhm. Ir aš nustojau tuo tikėti ir tuo pačiu neturėjau kitos filosofijos, į kurią būtų galima atsiremti. Ir dėl to ilgus metus jaučiausi įstrigęs iš tikrųjų. Ir tai buvo gana baisu, nes žinojau, kad na, ilgas gyvenimas laukia. Prieš akis. Aš jaučiuosi blogai. Viskas užbraukta pagal mano paauglystės planą, paukščiukai sudėti, viskas yra. Ir na, kas toliau? Kiek vat, jeigu nepaslaptis, nu, kur buvo ta riba, žinai, kai tu supranti, kad nu ne, nu daugiau nebepadarys. Nu ten, žinai, gali sakyti, okei, 100 000 per metus, žinai, uždirbo. Nu mažai, tikrai reikia milijoną per metus uždirbti, žinai, uždirbi milijoną, nu gal tiesiog blogai jaučiuosi dėl to, kad ne 10 000 000 uždirbu per metus, vat kur buvo ta riba, kur tu galvoji, ne, kažkas čia ne taip, žinai, kažkaip. Gal tokios ribos ir nebuvo, nebent galbūt tas kažkoks pasyvių pajamų susikūrimas, kai tu galvoji, kad na va, dabar galiu turėti, kad ir neblogą vidutinišką gyvenimą, jeigu nieko nedirbsiu ir tarkim ten tie pinigai, kuriuos investavau į akcijas, jie bus nubraukti. Mm. Toks kažkas gal iš tos serijos buvo. Tokio aiškaus numerio tikrai nebuvo, bet jis nebuvo didelis, man atrodo. Gan anksti supratai. Ką dabar apie tai atradai? Nes tuo metu, vat minėjai, kad tai buvo ilgas etapas, kur, nu, nežinau, net tam tikrą prasme turbūt jauteisi išduotas vėl, tik tai kitų. Nu, dabar jauteisi išduotas tų knygų, kurios žadėjo, kad vat, kai uždirbsi milijoną, bus laimingas ir staiga nesi. Ir ar tu radai kažkokį atsakymą? Iš tikrųjų, tai radau. Ir tiksliau gal reiktų pasakyti, kad atsakymas rado mane, kai aš buvau pasiruošęs tam atsakymui. Tai vyko 2016 metų kovo 9 dieną. Ir tais metais jau manyje buvo daug prisikaupę kažkokio nepasitenkinimo, liūdesio ir nežinomybės ir noro kažką keisti, bet nežinau, ką keisti. Ir įvyko tam tikri atsitiktinumai. Ir aš pradėjau labai kvestionuoti visą realybę. Dar pasižiūrėjau tokį dokumentinį filmą Century of the Self, vadinasi jisai. Ir pirmą kartą pasidaviau tai tokiai depresijos būsenai ir supratau, kad na, geriau nebus. Ir kažkaip nustojau kovoti su ta depresyve nuolatinė būsena. Ir tada aš rašiau savo knygą. Ir buvo darbo knygoje buvo parašyta, kad šiandien turiu vieną sesiją dirbti prie knygos. Ir man tai yra labai svarbu, jeigu darbo knygai parašyta, aš turiu tai padaryti. Aš sėdėjau prie kompiuterio, rašiau tą knygą ir žiauriai nesirašė, aš ten trindavau, rašiau, ir kad tikrai buvo kančia. Ir aš tada 5 kartus pasakiau tokią frazę, nežinau, iš kur jinai buvo, bet aš pasakiau, kad aš nieko nebijau, nes aš veikiu iš vien su Dievu. Ir aš čia pasakiau gal 5 kartus. Ir tada kažkas atsitiko. Tiesiog pradėjo kažkas staigiai su manim darytis. Man pasidarė nebeįmanoma skaityti tekstą, kurį aš mačiau priešai save. Pradėjo kūnas
kaisti ir pirmą kartą pajaučiau, kad mano kūnas lyg ištirpo ir susiliejo su visuma. Mm. Ir tai buvo labai baisu. Nes buvo toks jausmas, kad na tikrai dabar nebus, kad aš nueisiu miegoti ir rytoj atsikelsiu ir viskas bus kaip buvo. Įvyko kažkas mega didelio ir aš nesupratau, kas įvyko. Ir tokioj būsinai aš praleidau gal 2 savaitės. Klausiausi daug foje kitoks pasaulis non-stop. Ir viskas pradėjo keistis. Ir aš praradau apetitą valgyti mėsą, praradau daug įpročių, nustojau praktiškai vartoti alkoholį. Ir toks jausmas, kad tai net nebuvo mano pasirinkimas. Aš seniau pastojau valgydavau steiką, turėjo tokį, nežinau, lengvą alkoholizmą išsivystęs per savo metus. Ir atrodo, kad tiesiog aš sukūriau savyje kažkokią terpę, pasiduodamas ir sakydamas, kad aš nieko nežinau. Ir ta terpė buvo užpildyta kažkokia nauja informacija. Hmm. Spėjau, kad tai, ką tu papasakojai, ir yra susiję su tuo, apie ką aš tau kalbėjau laidos įžangą. Dėl to, kad tame trumpame interviu tiesiog klausimas buvo, kokiais 3 žodžiais apibūdintum save. Nežinau, ar tu atsimeni, bet tavo atsakymas buvo tikrumas, nuoširdumas, tai yra, kad aš esu tikras, nuoširdus ir nušvitęs. Ir būtent apie nušvitimo momentą aš norėjau paklausti. Ir čia ir buvo šitas momentas, taip? Taip, na, tas žodis nušvitimas, jis toks įkrautas labai irgi daug įvairių reikšmių. Ir ta patirtis netelpa, manau, į tą žodį. Ir tas žodis netelpa, tai tiesiog... Bet taip, tai yra būsena, kurioje aš buvau ir kartais būnu ir dabar. Ar pavyko jau kažkiek, kaip čia pasakyti, integruoti tą patirtį? Nes, žinai, kai tu pasakai, vat, aš jaučiu tą emociją, žinai, iš gyvenimo, kai tu ką tik išgyvenai, nu, tai buvo toks, nesuprantu, kas čia su manim vyksta ir nežinau, iš kur tai, kaip čia, kaip tu dabar, vat, iš dabartinės pozicijos, kai žiūri, ar nu, kaip tu papasakotum, kas įvyko su tavim tada? Tiesiog pavyko tas mano nepasitenkinimas ir nežinojimas sukūrė tam tikrą tuštumą, į kurią pavyko gauti naują suvokimą ir suvokti, kad na, aš nesu nei mano protas, nei mano kūnas. Yra nauja erdvė, naujas aš. Ir turbūt taip, yra daug aš apie tai galvojau ir skaičiau ir domėjausi, tai tikrai na, įvairūs paaiškinimai yra tam. Ir esu tikrai dėkingas ir kiekvieną dieną dėkoju už šitą patirtį, kad man jinai davė daug žinojimo, daug laimės ir suvokimo apie tai, kas mes esame ir ką mes čia darome. Tu minėjai, kad labai daug kas pradėjo keistis tavo gyvenime po to įvykio. Nu, bet sakykime, be tokių na, kaip įpročių pokyčio, kaip mityboj ten, ne, kas dar, vat, kaip keitėsi, nežinau, tavo santykis su darbu, su veikla, su žmonėmis santykiai, kaip šitie dalykai keitėsi? Daug santykių sudužo, daug santykių buvo paremti vakarėliais ir
alkoholio vartojimą nuo 8 iki 8, kaip aš sakydavau. Tai jie dingo ir pradėjau norėti kurti kažką didesnio negu papildai, kuriais aš, nežinau, aš esu fanas ir pats savo daug jau vartoju, ir tai tikrai man yra įdomi tema, bet norėsiu kurti kažką, kas būtų didesnis už mane. Ir atėjo portalo projektas į pasaulį per šią patirtį, kuris dabar irgi yra absorbavęs mano visą protą ir kuriame aš gyvenu jau daug metų. Tai čia turbūt buvo gal irgi toks didžiausias pasikeitimas, kad aš išėjau už to tiesiog tokio verslo ir pardavimų ir tos tokios plastiko kultūros, simbolių pirkimo kultūros ir signalizavimo daiktais ir noro turėti daugiau daiktų ir būti vertinamam pagal daiktus į kažkokias naujas plotmes, kurias irgi dar dabar mokausi ir ieškau. Tai papildų verslo tu nebevysti, visai nebėra to tavo gyvenime, ar tai yra kaip kažkoks pasyvus pajamų šaltinis vis dar? Ne, dėja pasyvių pajamų šaltinių nėra tokių jau daug metų. Kokie 5 gal 5 metai. Oho, tai visai daug metų. Ir tu minėjai, kad viena iš tokių, na, gal negaliu įvardinti visai baimių, bet knygos, kurios pasakodavo, kad viena yra uždirbti, kita yra išlaikyti. Ir iš to sakinu, ir man buvo baisu. Kaip tau sekėsi su tuo jausmu, nes taiga tavo pagrindinė, ta, kaip čia, antis dedanti auksinius kiaušinius, tu ją paskerdi. Ir kaip tau sekėsi išlaikyti tai, ką jau užsidirbai, ir sekasi, ir kaip gyveni su tuo jausmu? Pakankamai gerai sekasi, gal sekėsi bent jau iki 22 metų, nes 22 metai visiems, kas buvo market, kas buvo vienai per kitaip investavę į akcijas, ar į bitcoiną, ar į bet ką praktiškai, tai buvo iššūkių pilni metai ir aš buvau vienas iš tų, kuris patyrė tuos iššūkius, bet kadangi aš esu investavime nuo 2014, tai jau turbūt apie 10 metų, 9, tai iš ten praktiškai yra mano visos pasyvios, aktyvios pajamos. Ir daug mokausi ir manau, kad tai yra galbūt ta vertė, kurią aš irgi galėčiau pasiūlyti savo, nežinau, auditorijai, tai to savo išmoktos pamokos, per kurias ir daug skaudžių pamokų buvo ir pergalių. Tai galbūt irgi matau save galbūt toje temoje. Per vieną iš interviu, kalbant apie tai, tu sakei, kad 80% visko, ką aš darau, yra visiškai nesėkmingi projektai, 20% sėkmingi ir to užtenka. Gal gali papasakoti truputėlį apie nesėkmingus savo projektus? Nes man atrodo tiesiog, žinai, dėl ko aš nepamirštu vis apie tai pasikalbėti, dėl to, kad žmonėms, kurie kažkada bandė kažką sukurti ir sudegė, jiem užsifiksuoja, kad aš esu blogas, nu, kad man nebepavyks, man, ir jie nebebando antrą kartą. Laida Pradėk iš naujo ir yra apie tai, kad net jeigu tau nepavyko, tai nėra blogai, bandyk dar kartą ir galbūt kitą kartą tau pavyks. Tai vat, įdomu, žinai, išgirsti žmogaus, kuriam vat, yra vieną kartą labai smarkiai pasisekę, pavadinkim taip, bet į patikink mus, kad kartais ir tau nepasiseka. Taip, esu daug labai klaidų pridaręs, net tu paklausti ir toks net sunku išsirinkti kažkokią nesėkmę, nes jau buvo labai daug. Na, pavyzdžiui, stačiau ant kūriau privatumo apsaugos programinę įrangą,
ir išleido labai daug pinigų kurdamas tą produktą. Ir pradžioje viskas atrodė gerai ir kai rašiau dar knygą savo, irgi viskas kažkaip po truputį sukosi, bet galiausiai supratau, kad nieko nebus ir tiesiog uždariau tą projektą. Nors išleidau jam, nežinau, didelę 6-ženklę sumą. Ir mane taip palietė, bet vis tiek, kadangi turėjau kažkokių sėkmių ten 8 metais, visą laiką galvojau, na jo, na gerai, na kitą kartą. Ir taip vis sukausi tame ir galiausiai vis tiek kažkas atsiranda sėkmingo. Bet na, sunku yra kažkaip netapatinti save su tam nesėkmėm ir tikrai suprantu tos žmonės, kurie vat, kažką pabandė. Atrodo, pagal statistiką yra 7 bandymai iki pirmos sėkmės pagal JAV duomenis. Na, tai manau, kad reikia taip ir galvot, kad na, gali prireikti 7 bandymų, bet aš padarysiu geriausia, ką aš galiu šiandien dėl pirmojo bandymo arba dėl antrojo. Mm. Ja, aš kartais galvoju, kad nu, su audioteka man kaip ir buvo tai toks pirmas bandymas ir jis buvo sėkmingas, bet man gal labiau žinai tas, kur prireikė 7 metų bandymo kasdien iš naujo savo priminti, kad ne, tau reikia išlaukti, reikia išlaukti, reikia išlaukti, bet galiausiai pavyks. Gerai, apie portalą aš tikrai norėsiu dar plačiau pasikalbėti. Bet prieš perinant dar ir grįžtant prie to interviu, kur kalbėjom, kur tu papasakai apie savo tiesiog užfiksavai nušvietimo momentą, ten buvo paminėtas ir tikrumas, ir nuoširdumas. Dar dvi turbūt tavo stiprias vertybės. Beje, dabar taip pat atsakytum į tą klausimą, kokie 3 žodžiai apibūdintų tave. Tikrumas tikrai būtų nuoširdumas. Taip, jie kažkaip gal taip siejasi su tikrumu. Reiktų daugiau pagalvoti, kad taip galėčiau atsakyti dėl 3 žodžio, tai gal. Gal dar sugalvosim. Per kitą kartą. Apie ką tau yra tikrumas ir tas nuoširdumas, jeigu jau mes juos tada sugretinam? Kodėl tau tai taip svarbu yra? Gal yra tiek daug pasiūlymų būti kažkuo ir tiek daug kaukių, kurias mes gauname ir augdami ir įtikėdami tam tikrus žodžius, kurie dažnai virsta kalėjimais, kad mažai lieka laiko ir dėmesio tai tokiai esybei, vat, kas tu iš tikrųjų esi. Taip lengva paskaityti žurnalą ir paskaityti tada straipsnį apie, nežinau, tikrą vyrą, pavyzdžiui, ir ką reiškia būti juo, ir norėti to būti, ir tada užčiaupti savo vidinį vaiką, vidinį aš, ir jo negirdėti. Ir man atrodo, kad kiekvienas turime daug dovanų, kurias čia atnešėme duoti, ir jas išgirsti yra labai sunku, ir jos yra ne čia, bet jos yra labiau čia, širdyje ir šitame prote. Dėl to tai yra labai svarbu ir aš pats jaučiu, kad aš vis irgi apaugau, kaip svogūnas kažkaip vat, kažkas bando, nežinau, uždėti, įsprausti kažkur arba jeigu pradedi dar skaityti kažkokius straipsnius, kurie tave irgi ten ar labai giria, ar kažkaip rašo, kad ten labai blogas esu ir panašiai. Nes sunku iš tikrųjų rasti, vat, kas tu iš tikrųjų esi. Ir dėl to, man atrodo, tai yra viena iš svarbiausių užduočių, kurią kiekvienas turime atlikti. O kai tu sakai, kad tai yra sunku, ar tu turi omeny ir tai, kad tai yra nu, sudėtinga, ar labiau, kad sunku? Ką turi omeny? Vat jeigu ateitų žmogus, ar nesakytų, aš esu pasiryžęs padaryti viską, ką reikia, kad atrasti tą savo vidinį vaiką, išgirsti jį, ką man reiktų daryti?
Ką tu jam patartum? Tyloje pabūti, iš tikrųjų, pabūti tyloje, galbūt net negalvoti apie kažkokias meditacijas ir atsiriboti nuo informacijos, man atrodo, kad šiais laikais daug labiau svarbu atimti dalykus, o ne pridėti dar kažkokį metodą, tiesiog išlipti iš tos terpės ir labai svarbu išvykti galbūt irgi iš aplinkos, nes pavyzdžiui, mes dabar sėdėm su tavim pastate, bet jo suvokti neįmanoma būnant sėdint šitoj kėdėj. Reikia išeiti į lauką ir pažiūrėti ir tada galbūt jau suvoksiu, kas čia per pastatas, koks čia yra. Nes kitaip, čia viduj, arba čia tiesiog Lietuvoj būnant, na, sunku taip padaryti. Tai yra įmanoma, bet tai yra sunku. Dėl to matau, kad, na, man prie mano požiūrio daug prisidėjo yra mano galimybė keliauti ir būti svetimuose kultūrose, būti Mianmare, Šiaurės Korėjoje ar šalyse, kurios, na, šviesmečiais yra nuo mūsų, ne tik geografinio atstumų, bet ir savo mąstymų. Kaip dažnai tu keliauji? Pakankamai dažnai dabar Lietuvoje esu gal 2 savaitės šiais metais, o dabar jau yra, nežinau, balandis, gal truputį daugiau negu 2 savaitės, gal 3. Ir man namai yra visa planeta. Aš nematau, kad mano namai yra būtent čia. Aš labai džiaugiuosi, man labai pasisekė, kad gimiau šitoj nuostabioj valstybėje, Pasakų mieste Vilniuje. Man tikrai yra labai, labai, tikrai jaučiuosi laimėjęs loterijoje, ypač kai tu pasižiūri, kaip kitur žmonės gyvena. Ir tie visi paauglystai filmai, kai būdavo apie žiūrį Holivudą, galvoju, wow, kaip ten jie gerai gyveno, kaip čia mes sunkiai gyvenam. Na, aišku, tada irgi Vilnius buvo visai kitoks. Iš draugo namų eidamas už pinigus ne kišeniai, bet kojiniai su savim nešiodavusi visą laiką. Tai. Bet reikia nuvažiuoti ir pasižiūrėti, kaip, nežinau, kiek energijos žmonės Pietų Ameriko išleidžia dėl saugumo. Mes neturim šitos kainos. Ten pastovi yra skanavimas, seka kaip kiekvieną judesį ir tiek energijos išeina. Kiek energijos vandens gerimo užsitikrinimo išeina. Kiek yra oro taršos, kiek yra garso taršos. Tarkim, tam pačiam JAV yra nepakeliamai sunku suvokti sistemą, kurioje jie gyvena, su kredito rezultatais, su viskuo, kas yra nemokamai ant kiekvieno kampo ir visur yra kažkokie kontraktai. Ir tai mes Lietuvoje tikrai, jeigu žinai, kaip yra žaidime pasirinkimai, easy, hard ir panašiai, tai mes pakankamai easy tikrai turim. Keras, kaip fainiai. Dar kas būtų vat, apie tą tylą kalbant, ar ne? Nes tu minėjai, kad atsitraukimas kelionės padeda pamatyti save iš šalies, kur tu esi, informacijos dieta. Kas dar, kokie vat, yra tavo gal paties kasdienybės tokie įpročiai, kurie padeda ne tai, kad žinai, atsitraukti ir išgirsti save, bet nepamesti to ryšio nuolat, palaikyti ir savo, nežinau, stebėtoje. Kažkad girdėti tą vaiką savo vidų. Na, daug dabar visko vyksta darbų fronte, tai tikrai dažnai save pametu, bet nepamesti padeda, nežinau, skrydžio režimą, turiu daug metų tokį įpratį, kad prieš miegą aš įjungiu jį ir tada ryte po savo ryto rutinos aš jį išjungiu ir tada jau galiu žiūrėti žinutes, kas prašė. Ryto meditacija, ryto jogos praktika, 10 minučių kažkaip irgi kūną išjudinti ir kad atsibūstų visi audiniai ir kad, nežinau, kraujas subėgtų visus daugelį audinių ir tada tu jau gauni tą tokią
intuicija ar proto iš kūno, kuris irgi padeda pasirinkti maisto produktus ir geriau irgi būti dienos metu. Ir yra temos, kurios mane sekina ir kurios man suteikia tokį pakiliavimą. Tai mane sekina visokia, nežinau, biurokratiniai reikalai, kaip ir daugelis žmonių, techniniai reikalai. Aš labiau esu apie kūrybą, apie žmonių santykius, apie turinį, nežinau, TikToko video skriptus ir panašiai. Tai... Na, ir gyvenimas Vilniuje padeda irgi, nes tikrai yra ramus miestas. Daugiau dar kas apie tylą. Gamta labai padeda. Gamta labai daug turi tokio stabilumo savyje. Nes tu žiūri į ežerą, matai medžius, kurie... Ir aš galvoju, nu, prieš 5000 metų šitas vaizdas buvo toks pats. Šitas kvapas buvo toks pats ir pojūtis kojų ant pievos irgi buvo toks pats. Ir kai viskas taip kinta ir dabar dar tas kitimas greitėja, GPT-4, 5, pa, tas vis daugiau kažkaip vertės įgauna. Stabilus pamatas, ne? Taip. Tai reikia susidėlioti, nes aš taip atrodo balansuoju ant tokių skirtingų plokščių, tai investavimas, portalai ir dar aš esu anglas investuotojas, aš ir startuolio ekosistemoje dalyvauju kažkiek, ten irgi būna savaitiniai skambučiai, valdybos, posėdžiai ir taip, nu, svarbu tvirtai ant kojų stovėti, nes kitaip gali labai greitai. Aišku, joga ta pati irgi, kurią man reikia vėl griežtai pradėti vaikščiot reguliariai bent jau po 2-3 kartus per savaitę. Aš savo šitą esu tikslą išsikėlęs daug kartų, bet vis prasilenkiu su jo įgyvendinimu. Tai vis taip noriu. Suprioritetizuoti, ar ne, šitą klausimą. Okay. Kelionė į Indiją. Gali truputėlį papasakoti, kada jinai vyko? 2018 metų pavasarį. Laidoje, kur aš apie tai išgirdau, tu pasakai, kad po šitos kelionės baigėsi tavo visi vakarėliai, baigėsi tavo ir rūkėjimas, man atrodo, iki tol, ar ne? Taip. Dabar aš tik bandau prisiminti, kaip tau, nes tavo tas nušvitimo momentas 2016 metais įvyko, ar ne, bet dar tų įpročių tuo metu nepakeitėjai. Taip. Na, reiktų gal paminėti, kad aš 14 metais turėjau jau tokį, aš tada su draugais buvau mėnesį laiko New York'e ir kiekvieną dieną gėriau alkoholį. Ir na, 30 dienų tai praėjo, tai korona, tai vynas, tai kokteiliukas, tai dar kažkas. Ir tada grįžau į Lietuvą ir supratau, kad nu, atsirado blogi įpročiai, kad aš antradienį sėdžiu ir jau projektuoju, kaip aš penktadienį eisiu ir vartosiu alkoholį. Mm-hmm. Ir tada tas 16 metų įvykis na, taip gerai subalansavo gal tą alkoholio vartojimą, nes seniau buvo, kad aš pirmą vyno taurę išgeriu, aš dar turiu sprendimą, ką daryti toliau. Antrą vyno taurę išgeriu ir atrodo sprendimo nebėra. Toks va būdavo laikotarpis, kad okay. Nu, viskas jau all in, važiuojam iki 8. Kablys. Jo, ir tas tikrai buvo, kas mane gazino iš tikrųjų, nes tai buvo kažkokia vat, galia, kuri buvo stipresnė už mane, o aš valingas, man net mokyklas sakė, kad aš valingas. Tai tie 16 metai pakeitė tai ir tiesiog galėdavau, nežinau, išgerti vieną taurę, dvi ir puikiai eit namo ir neturėt kažkokio, nežinau, niežulio, kad čia man reikia į naktinį klubą ar ten draugas taiga atsirado kažkur, su kuriuo reik susitikti. Ir 18 metai buvo dar vienas irgi toks tada žingsnis jau į mažesnį alkoholio dar vartojimą, kad jau aš tada
pradėjau, tai jau po vieną taurę, tai jau prie vakarienės. Ir aš rūkiau cigarėlės tuo metu ir buvau irgi pradėjęs taip turėjo tokį įprotį, kad vakare aš išgeriu vyno taurę ir čia prieš Indiją, vakare išgeriu vyno taurę ir surūkau vieną cigarėlę, dvi cigarėlės. Ir tai būdavo irgi, kad po darbu einu namo ar toks vat, kaip švyturys, vat, laukia mano kažkoks vat, ritualas, kaip faina. Ir tada atėjo ta kelionė į Indiją ir ten su 17 jogistų išvažiavom ir tikrai taip atrodo, nu, kaip aš dabar čia žinai, rūkysiu tą cigarilę, mes ten kvepavimo partimus darom, ne, come on. Na ir 17 dienų praėjo, grįžau namo, kuprinė į šoną, nu viskas, einu dabar jau vyną ir parūkyt, einu, viskas. Ir tai per kūną tokia, kaip gerai, dabar bus, taip jau apsidžiaugia visi čia, laimės hormonai išsiskyrė. Nu ir tada galvoju, nu, dabar būtų geras metas turbūt sustot. Ir tada taip toks liūdėsio visi depresyvus hormonai kažkas išsiskyrė. Ir tada, jo, tada nustojau visiškai rūkyt ir įdomu, kad aš kažkaip daug metų irgi bandydavau nustoti rūkyti ir vis muždavau tą tokį rūkimą ir susitarimus rašydavau su savim, kiek aš čia neberūkysiu ir knygas skaitydavau ir toks vat, irgi įdomus atradimas buvo, kad išaugus suvokimui galbūt jisai taip galėjo atsitraukti galiausiai. Nes jeigu taip grįžtant toliau, tai aš čia būčiau, jo, po Indijos gerai biškai nerūkiau, po to vėl praėjo savaitę, ten sunki diena, vėl pradėjau rūkyti. Bet tas toks galutinis taškas ir buvo suvokimas. Ir dabar aš taip irgi galvodamas apie šių dienų pasaulį matau, kad labai daug svarbos yra uždedama ant žinojimo ir labai mažai kalbama ir bandoma suvokti, kad yra tiesiog daug kalbančių galvų ir kažkas vat, užfiksuoja, kad aš tą galvą čia man kalba gerai, tai aš irgi tada vat, irgi vat, tada kitiems kalbu, nes vat, ta partinga galva taip sakė. Ir trūksta gal tokio bandymo vat, suvokti. Ir, kad, na, pavyzdžiui, mes žinom, kad gyvenimas yra trumpas, nes nu, daug žmonių taip sakė, skaičiau, mačiau filmą, čia yra vienas suvokimo lygis. Kitas suvokimo lygis yra, kai kažkas iš tavo artimų žmonių susirga kažkuo. Tada kitas suvokimo lygis yra, kai tu netenki artimo žmogaus. Ir tada dar kitas suvokimo lygis, kai jau tavo daktaras irgi sako, na va, čia va, jau galit pradėti susidėlioti savo daiktus ir turit 3 savaitės, pavyzdžiui. Tada yra jau turbūt maksimalus suvokimo lygis. Ir va, aš ir tuos į įvykius irgi žiūriu dabar ir tokio nežinojimo, ne tai, kad aš faktą žinau, arba, o, čia varna, pavyzdžiui, jos vardas varna, bet tiesiog tai yra kažkoks garsas, kuris yra uždėtas ant to paukščio, ir kai aš pasakau, kad tas paukštis yra varna, aš to paukščio nebematau, aš jį nebežiūriu, ai, čia varna. Tai bandau į procesus irgi taip žiūrėti ir bandyti juos suvokti, o ne tiesiog įdėti į sakinį, kuris skamba logiškai. Labai man šita mintis atpažįstama iš tiesų. Aš dabar net prisimenu, kur aš atsimenu Ekarto Tolės, naujoji žemės apie tai daug pasako, kad kai tik mes pavadinam daiktą vardu, jisai nustoja būti. Jis mums tampa tiesiog tuo žodžiu, bet mes nu, jo esybės nebejaučiam. Iš tikrųjų, tai man tas labai atpažįstama ir aš atsimenu tikrai, kai klausydamas galvoju, jo, tai yra visiškai tiesa ir kažkaip pradėjau galbūt mažiau to daryti, aišku, vis tiek irgi štampus tos pačius, apie kuriuos tu minėjai, žinai, dedam. Bet kitas dalykas, apie ką aš pagalvojau, nes aš šiaip alkoholio, nu, sakyčiau, labai mažai gal net visai nevartoju, nesu tas, kur ten jokių būdų niekada, bet turbūt kartą į 2-3 mėnesius paragaunu. Labai lengvai. Bet dėl ko aš ką esu pastebėjęs, kad man labai
svarbus instrumentas yra kūnas. Žinai, ir kuo tu jį labiau užterši kažkokiom medžiagom, tuo tu mažiau jį girdi, tu nebegirdi, ką jisai tau sako. Ir jeigu žinai, jis yra svarbus instrumentas, nežinau, priimant sprendimą intuityvų, tu jauti kūną dažniausiai to sprendimo tiesą arba ne. Ne? Tas pats ir tau yra. Jo? Taip, aš manau, kad mes esam kaip radio dažnio aparatai. Irgi, kad jeigu kūnas užterštas, jisai siekia irgi išlaikyti tą savo kažkokį žemą dažnį ir jisai irgi tada įsijungia į informacijos kanalus, kurie tą dažnį transliuoja. Mm-hmm. Ir tai yra no, liūdini kažkokie galbūt, nežinau, pikti serialai. Ir aš esu daug kartų tenai buvęs, bet aš tiesiog suprantu, kad nenori būti tame dažnėje, man ten negera neleisti savo laiką man. Kers, kokia faina metafora, iš tikrųjų. Tas rezonavimas su tam tikrų dažnių lygiai kaip radio imtuvo principas, ar ne, kur pasaki, tą bangą rezonuoja jisai. Taip, netgi yra tokia legenda, kad yra, kur Tibetas ir Kinijos užimtas, kad ten yra tam tikros šventyklos kažkur, bet kad kinai jų neranda, nes jie netam dažnį. Yeah. Čia viena iš tų legendų, kai išgirsti ten irgi keliaudamas, bet... Fine. Ok. Dabar noriu dar prieš portalą pakalbant apie fondą paskelbėti, nes fondas, man atrodo, iki portalo, ar ne, dar atsirado. Iki, taip. Kaip tai atsitiko? Kokia misija buvo, vat, kaip tau toptelėjo mintis įkurti fondą? Fondas šiemet jau 10 metų mini ir... Sveikinu. Ačiū. Jis atsirado irgi ieškant savęs, irgi skaitant knygas, mano irgi tas irgi prisidėjo, kad tai yra iš vakarų atėjusi tradicija dalintis ir skirti ar 10% ar 5%. Ir kartu tai buvo tam tikra laimės paieška, galbūt irgi kažkokia pripažinimo paieška, meilės paieška, nes buvau įstrigęs prie kompiuterio ekrano, čia kažkokia skaičių didėja, čia kažkas vyksta, bet sėdžiu savo butelėje tuo metu ir gyvenimas eina, pavasaris, vasara, pro langą žiūri, čia medžiai, lapai krenta ir taip atrodo, kad negyvenu. Ir aš mačiau fondą kaip ir platformą ne tik prasmei, bet ir rasti žmonės, rasti veiklą ir susipažinti su žmonėm. Ir tas tikrai padėjo ar pasitarnavo kaip įrankis irgi tokiai mano plėtrai. Ir negaliu sakyti, kad buvo patogu, iš tikrųjų aš išleisdavau didelės sumas ir dabar dar irgi išleidžiu ir statau save į tokias nepatogias būsenas irgi dėl to, kad tai yra mano viena iš tokių vertybių, ne tik daugybą, bet ir tokia dalyba ir savęs įprasiminimas padedant kitiems. Tai prasidėjo viskas, mes tiesiog finansavome 10 medikų kelionę į Maidaną, tuo metu buvo irgi Ukrainos 14 metais mūsų buvo tokia pirmas projektas, kurį remiam. Tada turėjau ir įdomų projektą, kur finansavom fotografų keliones ir lokalius fotografus, kurie iš viso pasaulio siuntė žmonių nuotraukas ir uždavinėjau jiems įvairius klausimus. Irgi ten nuo Ukrainos iki Bangladešo ir JAV. Ir buvo irgi toks įdomus projektas. Tada organizavome 17 metais Vilnius išrando didelį išradėjo konkursą su priziniais fondais ir tiesiog subūrėm išradėjų bendruomenę, kurie tokius hardvaro išradimus kūrė. Tuomet išleidom knygą apie Lietuvą po 100 metų ir prisidėjom prie daug jaunų mokslininkų irgi
remimo. Na ir dar tikrai yra daug projektų, kurių neminiu, bet kurie irgi buvo vyko. O visos tos idėjos jis iš tavęs ateina, ar ten jau yra komanda nemaža dirbanti prie fondo? Daugelis idėjų mes būdavom tiesiog pakviesti, pavyzdžiui, ten į kompiuteriukų projektą, kai ten pirkom mikrokompiuterius regionų vaikams, tai tiesiog būdavo kvietimai. Vilnius išranda mano idėją, portalų projektas mano idėją, Maidanas irgi buvom pakviesti. Tuomet knyga yra fondo vadovės Ringailės Papartytės ir jos kolegės Eglės Markevičiūtės. Irgi tokia kaip ir idėja, man atrodo labiau Eglės, bet jos kartu įgyventino su Ringailė. Tai taip įvairiai, okay. Sakyčiau. O tai portalas irgi yra fondo projektas? Ne? Taip. Okay. Taip, tai yra nuo 16 metais prasidėjęs fondo projektas. Papasakok, man labai įdomu viskas apie portalą. Nu, pradedant nuo to, kaip tu tai sugalvojai. Nu, tu jau minėjai, kokios galbūt sąlygos tau padėjo, bet vis tiek, žinai, įdomu, kaip tas obolys nukrito tau ant galvos, ar kas ten įvyko. Mhm. Ir sugalvojai, va. Man patos mano 16 metų kovo patirties pasidarė sunku matyti susiskaldymą visko, nes aš pajaučiau viską kaip vienį. Mhm. Ir man pradėjo labai nepatogu buvo matyti daug ir nepykantos ir tokio skaldymosi. Ir kažkas manyje norėjo kaip ir iškomunikuoti tą vienybės žinutę, bet kartu aš ir nenorėjau parašyti kažkokio pikto ar nepikto racionalaus pausto, kur išdėstyti savo mintis ir ten su komentatoriais Facebook'e diskutuoti apie tai, bet norėjausi kažkaip kitaip tą viską padaryti. Ir tada buvau pietų kičeno restorane, kuris dabar jau užsidaręs su savo pusėsire. Ir jinai kažkaip paklausė, kaip reiktų į Vilnių ar 5 milijonus turistų atgabenti, kas vat galėtų tai padaryti. Ir tada man atėjo tokia mintis, kad reikia padaryti šulinį, į kurį tu žiūri Vilnių ir matai prapjautą žemės rutulį. Ir Naujojoje Zelandijoje žmonės žiūri ir mato Vilnių. Mhm. Ir ta mintis tiesiog va taip atėjo ir mes apie ją pradėjom kalbėtis. Galiausiai tie šuliniai virtoja tai, kad tai turi būti kažkoks pastatytas objektas, portalas. Ir buvo ilgi metai darbo su architektais, su inžinieriais, savaitiniai susitikimai, po to kažkas negali, tai mėnesinis susitikimas, bet visą laiką kažkur fone tai buvo, apie tai buvo kalbama, ties tuo dirbama. Ir galiausiai su VGTU linkmenų fabriko pagalba įgyvendinant, startavome 2021 metais, sujungėme Lietuvą ir Lenkiją, pastatėme didžiulės 11 tonų sveriančias skulptūras ir šiuo metu aktyviai dirbame, kad skulptūrų pasaulyje būtų daugiau. Tai su to buvo ir susijusi mano kelionė į New York'ą ir į tolimąją Estiją, kurioje buvau, kada prieš porą dienų. Ir džiaugiuosi, kad kitais metais turėsime ir šių metų pabaigoje turėsime portalų tinklą. Ir tai taps tiltų į vieningą planetą. Tai taps platforma, kurioje tu gali pamatyti žmogų kaip žmogų, o ne žmogų kaip valstybę. Žmogų kaip žmogo, ne kaip antraštė, ne kaip etiketė. Lenka kaip žmogo, ne kaip lenka, apie kurį tu perskaitai istorijos vadovėlį ir atsinešiai tą savo suvokimą apie jį. Ir tai turėtų irgi būti platforma, kuri kaip ir iš šio pastato
padės išlipti iš truputėlį iš savo ribų ir suvokti pasaulį kaip mūsų namus. Nes dabar dažnai pasaulėžiūra baigėsi su valstybės sienomis ir jeigu Amazonė miškai ten degant, tai ten tegul Brazilai geresnį prezidentą išsirenka ir kažką daro. Bet kad tai yra, nežinau, plaučiai visos planetos, tai yra, na, per toli šiuo metu ir aš noriu, kad tai, na, keistusi. Ir kartu tai yra skulptūra ir tai tiesiog aš nenoriu irgi užmautint kiekvieno, ką jie turi matyti toj skulptūroje. Tai tiesiog yra labai atviras interpretacijom meno kūrinys, kuris toks vyks per visą planetą kaip vienas darinys. Kiti sako, tai yra didžiausias meno kūrinys arba didžiausias tinklas, nes jisai tiesiog yra visur. Kur bus naujausias portalas? Taip, galiu paskelbti turbūt paminėti gal tik vieną portalą, buvom su jau į valstijos gubernatoriams susitikę, pasirašėm sutartį Taline, tai bus Brazilijoje, tuomet bus Šiaurės Amerikoje vienam svarbiausių miestų, tuomet bus Europos vienam svarbiausių miestų, tuomet bus Afrikos irgi turbūt labai svarbiam mieste ir jų tik daugės jų kiekis ir aš kažkaip nenoriu gal irgi statyti miestų į svarbius ar į mažiau svarbus. Dabar mums, aišku, svarbu yra pritraukti tų didžiųjų svarbiųjų miestų, kad jie irgi patvirtintų šitą konceptą. Užskaityt, uždėtų, kad approved ir tada mes galėsime irgi pritraukti daugiau mažesnių miestų. Ir noriu, kad na, tai būtų visų platformų, kad aš nenoriu būti jos kažkoks savininkas ar kūrėjas. Aš žiūriu labai su dideliu smalsumu į naujus būdus valdyti tai, kaip galbūt DAO ar kitą bendruomenės būdą, kad ateity tai priklausytų visam irgi visiems pasaulio žmonėms arba kažkai žmonių daliai, kurie rezonuoja ar kurie supranta šitą platformą. Kadangi šitas projektas toks buvo, nu, gal tai pavadinkim širdies, mes koks jausmas tau pačiam buvo, nu, vat, kai ten gegužės 26 dieną, 21 metų pastatėt pirmai, nu, paleidot jau tą portalą. Ar tai buvo toks, nu, žinai, irgi, kai būna, tu turi tikslą, pasiekė ir, nu, okei, judam toliau. Ar tau yra likęs vis dar, nu, va, tas šiltas, nežinau, jausmas dėl to, kad tai yra gyva, kad tai nuolat veikiantis dalykas yra? Yra šiltas jausmas, yra atsakomybės jausmas, nes kažkaip tai siejasi su manim. Ir kai pastatėm, tai buvo toks galbūt dvejopas jausmas, nes aš džiaugiausi, kad jis stovi, bet iš kitos pusės mes buvom pakvietę daug žurnalistų ir praktiškai atvyko tik Vilniaus rajono regioninė Lenkijos televizija. Ir tai buvo tokia tyla visą savo atgalį. Ir galvoju, na gal čia man vienam tik to reikėjo ir kažkaip turėjau su savim tokį kaip ir vidinį pokalbį ir galvoju, noriu. Ir tada atsitiko, kad kažkas papaustino mus Reddit'e, kas yra 19 pagal lankomumo pasaulio tinklapis. Ir tai tapo Reddit'e numeris vienas naujiena. Ir iš tada užsisuko visas ratas su BBC, Reuters, Japonijos, Korejos žurnalistais,
Ukrainos žurnalistais, Graikijos žurnalistais, iš viso pasaulio žurnalistais, kurie arba atskrido čia, arba darė su mumis irgi interviu per Zoom'us. Ir taip pasiekėm, anot Go Vilniaus, apie 1,5 milijardo žmonių su šito pirmo mūsų pirma jungtimi. Mhm. Ir dabar bus kaip ir naujas skyrius, tai yra tinklas, nes dabar visi suvokia tai kaip kažkokią vieną jungtį, Lietuva susijungia su Lenkija, bet labai sunku paaiškinti yra rotacijos principą, tai yra, kad atėjęs prie portalo Vilniuje, tu vieną minutę būsi Lenkijoje, kitą būsi JAV, trečią galbūt Australiją, ketvirtą Bankokė ir tu susimajuosi ir susijungsi su visais planetos žmonėmis ir turėsi tokią kelionę aplink pasaulį per 5 minutes. Geras. Tai čia yra tokia mūsų misija, dėl kurios tikrai sunkiai komanda dirba ir aš irgi turbūt gal taip sunkiai gal niekada nedirbau kaip per praeitus 22 metus. O kur yra sunkumas? Sunku pačią idėją parduoti? Yra. Sunkumas yra tame, kad dirbame su miestais, kurie dirba lėtai ir kurie turi procesus. Su kai kuriais miestais bendraujame 1,5 metų, su kai kuriais metus, kur apsikeičiame e-mailais kiekvieną savaitę ir vyksta procesai, patvirtinimai ir panašiai. Tai čia turbūt yra sunkumas pagrindinis. Okay. Jo, tas labai lėtai jo juda. Mhm. Okay. Labai lėtai, esam ir įvairių klaidų padarę, kur tiesiog, na, galbūt iš nežinojimo, kad tiesiog atsiranda žmogus, kuris save pristato kaip galintį atnešti portalą į savo miestą ir su juo yra dirbama irgi apsikeičiama, tarkim, 100 e-mailų, viskas suderinama ir paaiškėja, kad jam reikia gauti valdybos patvirtinimą ir jis jo negauna. Ir tu supranti, kad na, reikėjo anksčiau išsiaiškinti, ar jisai iš tikrųjų gali ir na, tokie vat irgi yra daug saugių pamokų proceso metu. Fainai. Vienam interviu žurnalistė ten klausė tave truputėlį apie šeimą ir tu sakai, kad dar aš esu nepasiruošęs tam, dar turi labai daug projektų, daug ambicijų. Kokių turi dar vat, tokių ambicijų, kuriomis galėtum pasidalinti? Aš labai tapatinuosi su portalo projektu ir noriu taip viską sustatyti, kad jisai galėtų veikti be manęs, be mano finansinių injekcijų. Ir čia turbūt mano didžiausia yra tokia, žinau, ambicija. Gal ne visai rezonuoja, bet didžiausias noras, mano didžiausia svajonė. Ir aš taip kažkaip stengiuosi su to turėti tokį sveiką santykį, nes dabar jeigu portalas neveikia minutę, tai man jau yra nepatogu. Ir aš tikrųjų nenoriu, kad toks santykis būtų. Tai aš bandau taip truputėlį gal atsitraukti ir galbūt atrasti naują būdą vystyti projektą ne per fondą, bet galbūt per kažkokį kitą kanalą. Mm-hmm. Okay. Gerai, noriu truputėlį gal dabar pakaitaliuoti temą, gal nueiti jau nuo portalo, šiaip linkiu sėkmės didžiulės šito projektu, man jis tikrai labai nuo pirmo karto, kai aš išgirdau apie tai, tai man buvo toks, wow, tai yra nerealu, turim būtinai nuvažiuoti, pamatyti, tai turiu tikrai nuotraukas nuo portalo darytas ten, kai tik pirmą kartą, kai pažiūrėjom, tai tikrai man tai buvo amazing, tai linkiu didžiausios sėkmės to projektu. Ačiū labai, Aurimai. Apie svajonės ir tikslus. Tu esi pasakojęs, kad tu neturi daug svajonių dėl to, kad jeigu tai yra tau svajonė, kur yra įdomi, tu iš karto ją paverti tikslu. Papasakau, kuo skiriasi svajonė ir tikslas va tiem žmonėm, kurie galbūt turi svajonių ir svajoja. Bet tai ne virsta realybė. Svajonė, ten tas žodis, jisai man su Disneyaus filmais asocijuojasi ir atrodo, jeigu tu sakai, kad tai mano svajonė, dalis tavęs sutinka iš karto, kad tai nevirs realybė, nes tai yra svajonė. Tai sakyčiau, kad
Tikslas yra svajonė su data. Mhm. Ir tas tikslas gali būti labai didelis. Ir jeigu jis yra labai didelis, jis gali būti padalintas į 10 mažesnių tikslų. Ir manau, kad nuostabu yra svajoti iš tikrųjų. Ir galbūt pasvajoti apie keliones į kitas planetas. Bet kartu man bent jau norisi per šitą savo gyvenimo patirtį tai patirti. Vis tiek mes čia vienai per kitaip esam tokie smėlių pilių statytojai. Ir taip gal tuo atsakyčiau skiriasi tikslas ir svajonė. Tai aš kaip suprantu, nu, svajonė tu gali, jeigu faina tau svajo, tai tu tiesiog tai ir turi omeny, kad nu, va, pasvajosi ir praeis. Nu toks, kol faina, svajoji. Bet jeigu nori, kad tai taptų realybė, tu paverti tai tikslu, nusistatai datą, iki kada tu tai gyveninsi ir galbūt suskaidai kažkokiais mažesniais žingsneliais ir tu to sieki. Ar tu rašaisi va, tokius tikslus, kurie jau yra nu, konkretus? Koks procesas yra tavo tikslų siekimo? Seniau visą laiką užsirašydavau, vienas dienos tikslų būdavo 3 tikslai. Tai reiškia, kad kiekvieną dieną aš užsirašau 3 tikslus. Mm-hmm. Ir tada užpliusuoju tą 3 tikslai. Ir rašydavau jau tuo tokiu esamuoju laiku, kad ten 25 metų, 7 mėnesio 31 dieną, aš išleidžiu savo knygą, pavyzdžiui. Ne tokių, kad išleisiu, bet išleidžiu. Mhm. Ir tada bandau kažkaip irgi įsivaizduoti, vat, kaip atrodo, vat, kad aš išleidžiu tą knygą. Vat, koks jausmas yra, vat, kai aš išleidžiu tą knygą. Ir man atrodo, vat, tas jausmas yra svarbiausia. Ne tai, kad tu ten kartoji, bet vat, būti, sukurti tą ateities jausmą šiandien, man atrodo, yra vienas iš tokių sėkmės gal paslapčių, nes tada irgi, vat, kaip radio dažnis, irgi tu jau reguliuoji save kažkur į tą pusę, kur tu nori būti. Mm. Šiaip dabar kaip tik klausau knygą Joe Dispenzos, jūs esat placebas, kuris labai detaliai ir išsamiai apie tai kalba. Nes aš tai irgi tikrai esu nemažai skaitęs tokių vat knygų, pavadinkim taip, jūsų pasąmonės gale, Joseph Murphy, kuris, sakykim, dar taip ganėtinai, nu, santykinai primityviai apie tai kalba, tai yra neina giliau į tai, kaip visa tai veikia, iš tikrųjų, žinai, koks yra galbūt mokslas, jisai ten labiau kalba apie dievą, žinai, ir kaip, nu, vat, dievas arba kažkokia aukštesnė gale, veikia tokiu principu, žinai, o Joe Dispenza gal, arba Demartinis, tarkim, jie jau taip į konkretesnius paaiškinimus eina, kodėl visą tai veikia, bet man tai yra taip irgi veikiantis dalykas, taip, žinai, va, tas, ir ypatingai, va, ką ir Joe Dispenza labai užakcentuoja, būtent ką tu pasakėjai, kad mes turim išgyventi tai, patirti tą emociją, ir būtent tada mums tai tampa svarbu, ir tada nu, kažkaip jo, surezonuot pradam su tuo dažniu, kaip ir tai teisingai įvardinai. O tu šiaip tiki, nu, irgi ten tą, saikim, pasąmonės gale, nu, nes ten dažnai lygina, sako, vat, pasąmonė iš vis mūsų yra didžioji dalis mūsų smegenų, yra, nu, saikim, ta nesuvokta dalis, ten 90, kai kas sako, 95%, ir tik 5% yra ta, to, nu, ką mes galim sąmoningai suvokti. Taip. Ir tas tikėjimas yra pakankamai stiprus, nes aš esu savo įrodęs, kad tai veikia. Mm. Galbūt tada, kai aš ten skaičiau Robiną Šarmą, tada gal toks buvo, nu jo, gal čia veikia, gal čia neveikia, bet po to atrodo, kad aš projektavau, aš pasiekiau, vėl projektavau, vėl pasiekiau, tada kažko nepasiekiau, bet po to vėl pasiekiau, vėl nepasiekiau. Taip atrodo, kad turiu jau pakankamai domenų bazėj per savo, nežinau, 15 metų aktyvios veiklos ir tikrai tikiu. Labai aiškus, nu, jeigu naudoji, veikia, nenaudoji, neveikia, taip, ar ne? Taip, jo, dėsningumas. Sunku, jo, sunku kažkaip
negatyviai neveikti, ypač dabar su savo AI matau, kiek daug žmonių, nežinau, patiria egzistencinės krizės dėl to, ar visokios pandemijos ir viskas, na, tikrai yra nelengvi laikai, turbūt, reiktų pripažinti gal tai irgi. Kaip tu matai va, tą ateitį dėl apie dirbtinį intelektą kalbant? Kaip tau atrodo, kas mūsų laukia? Nes, nu, žinai, anksčiau sakydavom po 30 metų, bet dabar akivaizdu, kad po metų dviejų matys. Trijų mėnesių. Iš tikrųjų, labai lengva pasiduoti tą distopiją ir įsivaizduoti, kaip mes, nežinau, piramidės statom, mušami rimbais robotų. Ir manau, kad nu, daug to bendro kolektyvinės sąmonės krypstai, tai bet galbūt reiktų pradėti nuo to, kad na, kažkam bus labai gerai. Tarpsime, kažkam bus labai gerai. Ar mes galim būti tuo kažkuo? Galbūt. Iš kitos pusės irgi norisi grįžti į istoriją, į 19 amžių pramonės revoliucijos laikus, kai irgi žmonės daužė mašinas, buvo šitas liudytų judėjimas ir tiesiog norėjo viską sudaužyti, nes tai tiesiog atėmė jų darbo vietas. Mm. Ir dabar matau irgi na, panašius įvykius brestant, galbūt nedaužimą, galbūt tiesiog atsiskirimą į amišų bendruomenės, jų tipo gyvenimo būdą, kas, manau, neišvengiamai vyks. Ir tai privers žmonijoje ieškoti naujo identiteto. Ir manau, kad tai ilgainiui išeis į naudą, nes kaip kadaise mes save matėm kaip kažkokius, nežinau, prietaisus, kurie sukas stakles daužo kūjų, taip dabar mes save suvokiam irgi kaip kompiuterius, mes kažkaip save suvokiam pagal lyginam vis laiką su kažkokia geriausia technologija, kuri yra. Ir manau, kad tai paskatins naują paiešką ir tai atves mus prie mūsų galbūt tikrojo prado, kuris nėra žinojimas, kokia yra Mauricijaus sostinė ar gebėjimo parašyti, kad ir sudėtinga kodą, kad tai yra daugiau ir tai nebus lengva paieška. Dėl to aš kažkaip skeptiškai žiūriu į tokius, žinau, Neuralinko ar panašias iniciatyvas, kur tiesiog sakėm, kad jo kalam kabelį į smegenis, kad būtų didesnis duomenų kiekis ir tada na, lyg bandymą, nežinau, kaip 19 amžiaus žmogui tiesiog prisitaisyti metalinės kojas, kad, nežinau, kad greičiau galėtų jisai ten bėgti ar tenai kūjį pritaisyti kažkokį irgi automatinį, kad geriau kalt. Ne. To mes neplenksim. Ir tas mūsų irgi tas toks ego maniekiškumas ir ta svarba, kad mes esam valdovai planetos, tas irgi keičiasi, nes atrodo, kad na, ateina kažkas, kas yra didesnis už mus, svarbesnis už mus ir mes dabar jau būsim, nežinau, antri, galbūt treti. Ir tas irgi yra toks, na nemalonu, tik tai pala, tai čia kaip. Galbūt tada irgi reiktų pagalvoti apie tuos, vat, kaip mes elgiamės su tais, kurie yra antri ir treti pagal mūsų vat, kažkokį irgi suvokimą. Ir kartu tai bus ir vienijanti jėga, kai atsiranda bendras kažkoks ar priešas, ar bosas, visi kiti yra linkę taip pat susitelkti ir kartu tikrai turėtų mažėti ir rasizmo, ir kažkokios ksenofobijos, ir suprasti, kad na, mes vat, jo, viena rūšis esam ir turim kažkaip gyventi. Tikrai įdomus laikai laukia mūsų. Labai, aš irgi taip, viena vertus irgi jaučiu, žinai, kažkokį tokį diskomfortą lengvą, bet labiau dėl to, kad, nu, tokio visiško nežinojimo, nes aš suprantu, kiek daug aš nesuprantu apie tai,
kas į ką visą tai gali išvirsti. Tai tas kelia tokį lengvą sumaišti viduje, bet kita vertus ir didžiulis smalsumas toks. Na, nu, ką mes nu, su to padarysim, ką pats dirbtinis intelektas su savim padarys, su to, kas vyksta. Toks gražu, tai ir iš tavo pusės toks, nu, pripažinimas, nu, kad, nu, nežinau. Nes dabar tokie laikai, kur nu, visi viską žino ir nori žinoti ir turi, nežinau, frazių visokių ir taip daug galios ir daug nuoširdumo ir taškų man irgi prideda, kai žmogus nu, įvardina, kad nu, nežinau. Ačiū. Gerai, aš manau, kad mes jau baigėm pagrindinę mūsų dalį ir perinam prie Blitz Q&A. Tai aš turėsiu tau dar apie 15-20 klausimų, kuriuos galima jau trumpai labai atsakyti. Specialiai PIN bendruomeniai Contribee dar pusės valandos trukmės Blitz Q&A su Benediktu Giliu, kuriame pasikalbėjome apie Benedikto ryto rutiną, motivaciją, produktyvumą, sveikatą, pinigus, šeimą ir laimę. Kaipgi ją rasti? Pasižiūrėkim trumpą šio pokalbio ištrauką. Kaip pasakymas yra, kad jeigu tu savo problemas padėtum ant stalo ir visi kiti savo problemas sudėtum ant stalo, tai tu savo problemas labai greitai susirinktum savo atgal. Galbūt jaučiu, kad kartais perdegu ir tada būna toks na, stygius motivacijos. Seniau labai padėdavo jisai va taip ir padarys, tas kitas, kuris dar toks kūnas, kur jau va taip, tai jau jisai pagalvos ir kam perkelt. Geras. Norėčiau pasakyti, kad pradeda vykti atsitiktinumai ir tave sutinki žmonės, kurios turi sutikti ir tave visi veda ten, kur tu turi būti. Nes skaičiau, kad tai būna, bet kažkaip paskutiniu metu man norėčiau, kad gal dažniau būtų tokiu. Matau, kad kaip plečiasi kūno ribos, plečiasi ir protinės ribos. Ir kartu noriu būti sveikas ilgai, noriu sulaukti, kada ateiviai atskris pasisveikinti su mumis. Tas skausmas, kurį žmogus patiria, jis turi tapti didesnis už tą nepatogumą, kad jau pasakai, nu ne, viskas. Arba aš išeinu iš šito darbo, arba aš... Noriu nuoširdžiai padėkoti visiems, kas remiate PIN. Jūsų parama mums yra be galo svarbi. Paremti PIN galite adresu contribee.com/PIN, o už paramą ten rasite visų laidų Blitz Q&A įrašus, svečių knygų rekomendacijas, kiekvieną mėnesį galite gauti po vieną audioteką šortą ar net po pilną audio knygą, bei klausytis seminarų PIN temomis. Ačiū Jums, kad žiūrėjot. Jeigu laida patiko, nepamirškit paspausti liukso, o kad nepraleistumėt naujausio epizodų, paspauskit subscribe mygtuką. Labai lauksiu ir Jūsų komentarų. Pasidalinkit savo įspūdžiais iš šio PIN-o. Gal bandėt kada jau kurti internetinį verslą? Kaip Jums sekėsi? Galbūt dar pabandysite po šios laidos. Visus komentarus aš atidžiai perskaitau ir tikrai labai labai vertinu bet kokį grįžtamąjį ryšį. Iki kito karto.